Tikrų paslaugų. Vienas vardas. Kabelinė televizija Rigveda. Jurbarke, Kėdainiuose, Biržuose ir Vilniuje. Nuo šiol telekomunikacijų bendrovė Baltikum. Baltikum. Tikros paslaugos. Ne pažadai. Rugsėjo 5 dienos ketvirtadienio laidoje matysite. Šiais mokslo metais rajono mokymo įstaigose mokysis 400 moksleivių mažiau. Daugiakultūrėme centre su kėdainiečiai susitiko Rusijos Federacijos ambasados Lietuvoje darbuotojai. Šiuo metu aukcione parduodami 4 savivaldybei priklausantys pastatai. 30 mūsų rajono ugdymo įstaigų prasidėjo nauji mokslo metai. Tai šis skaičius yra sumažėjęs, lyginant su ankstesniais mokslo metais, net 6 įstaigomis yra mažiau. Tai šiuo metu turime 4 kaimo gimnazijas, vadinamos ilgosios, kuriuose ugdymas vyksta nuo 1 iki 12 klasės, ir 2 grinasias, tai yra 4 gimnazijas Kėdainių mieste. Ir vidurinį išsilavinimą dar teikia Kėdainių suaugusių ir jaunimo mokykla. Čia yra naujas darinys nuo rugsėjo 1 dienos, sujungus buvusią jaunimo mokyklą ir suaugusiųjų mokymo centrą. Liko mieste 3 pagrindinės mokyklos ir 5 pagrindinės mokyklos kaime bei specialioji mokykla Kėdainių mieste. Ir dar paslaugos yra teikiamos 4 mokyklose darželiuose, bei 5 lopšeliuose darželiuose ir 4 neformaliojo vaikų švietimo mokyklose. Žiūrint rugsėjo pradžios statistiką, bendras mokinių skaičius kaip ir kiekvienais metais mažėja, rajone sumažėjo daugiau negu 400 mokinių, tai yra viena normali bendrojo ugdymo mokykla. Naujosius mokslo metus pradėjo 6500 mokinių visose mano išvardintose įstaigose. Džiugina tai, kad klasių užpildomumas, mokyklų užpildomumas yra pagerėjęs ir praktiškai štai kaimo likusios 5 pagrindinės mokyklos, tai visos mokyklos turi per 100 mokinių. Deja, nors Lietuvoje buvo skelbiama, kad apie 2000 pirmokų daugiau pradėjo lankyti 1 klasę, mūsų rajone visą klasę mažiau ir šiandien turime 500 pirmokų. Na, mažėja mokinių, reiškia, tai mažėja ir mokytojų, ir be to dar likusiems dirbti mažėja krūviai. Turbūt iš viso pedagogų bus rajone apie 900, o mokytojų iš jų turbūt apie 600. Tikslesnę informaciją turėsime vėliau. Deja, mažėjant klasėse mokinių, uždarant mokyklas, mažiau reikia ir mokytojų. Todėl darbo biržoje užsiregistravę daugiau kaip 100 pedagogų. Disponuoju 2 duomenų bazėmis, tai yra darbo biržoje ieškančiais pedagogais. Ten jų yra turbūt jau apie 100 oficialiai stovinčių jų sąrašuose esančių. Ir mes dar savivaldybėje, švietimo skyriuje turime savo registrą. Jame taip pat yra per 40 pedagogų ieškančių darbo. Ir šiandien dienai nei vienos mokyklos vadovų nesikreipė, kad pasiūlykite, gal man trūksta tokio ir tokio dalyko mokytojo. Švietimo skyriaus vedėjas Julius Lukoševičius tėveliams dar kartą primena, kad už kelionę kompensuojamos išlaidos tik iki artimiausios ugdymo įstaigos. Išlaidos kompensuojamos tik tada, kai jie važiuoja į artimiausią mokyklą. Tai šiandien dienai įsiaiškinę su teisininkais viską konstatuojame, kad turėsime net ir matuoti kilometrus, nes bus apmokama tik tiems moksleiviams, kurie važinė maršrutiniu transportu, tai arba mūsų uždaros akcinės bendrovės Kėdbusas, arba kitų autobusų parkų autobusais moksleiviai, tik iki artimiausios mokyklos.
Kėdainių Rusų kultūros klubo iniciatyva vakar daugiakultūrėme centre vyko susitikimas su Rusijos Federacijos ambasados Lietuvoje darbuotojais. Labai svarbi šitie susitikimai, ypač mūsų bendruomenėje, todėl kad mūsų Kėdainiuose labai daug gyvena buvusių karininkų ir kaip į visi žmonės mes norim sužinoti, kokia tvarka yra Rusijoje, kaip gauti vizą, socialinių klausimų daug ir svarbiausia, kaip galima gauti gydymą sanatorijoje, kokie reikalingi dokumentai. Nu, daleiskim, jeigu yra tokių žmonių, kuri anksčiau dirba Rusijoje, dabar gyvena Lietuvoje, ir tas žmogus išėjo į pensiją, jam irgi reikia žinoti, kokie dokumentai reikia pristatyti čia pas mus Lietuvoje, kad gauti pensiją į už tos metus, kuris žmogus dirba Rusijoje. Jeigu yra jaunas žmogus, visiems aišku, kad Rusija labai didelė šalis ir ten galima surasti darbą, jeigu trūksta čia Lietuvoje, irgi yra kiti įstatymai, kiti dokumentai ir kita viza. Nu, vat apie visus tos klausimus mes ir norim sužinoti iš vyriausių konsulų, iš Rusijos ambasados. Rusijos Federacijos ambasados Lietuvoje konsulinio skyriaus vadovas Aleksandras Mamajevas Kėdainiuose lankėsi nebe pirmą kartą. У нас я заведующий консульским отделом посольства России в Литве. Вот. И у меня в соответствии с консульским уставом, Dirbančiam Rusijos Federacijos ambasadoje Lietuvoje konsulu priklauso bendrauti su šios šalies piliečiais, atsakyti į jiems rūpimus klausimus, padėti. Kėdainiuose nemažai į atsargą išėjusių karininkų. Todėl mes vykstame drauge su specialistais, kad daugelį problemų galima būtų išspręsti iškart. Nes vyresnio amžiaus žmonėms ne visuomet patogu atvykti į Vilnių, į ambasadą. Aktualiausi klausimai yra vizų išdavimas, pasų keitimas. Kartais jauni žmonės nusprendžia mokytis mūsų šalyje. Tuomet atsakome ir į jų klausimus. Į susitikimą susirinko nemažai mūsų rajono gyventojų, kuriems rūpėjo ne tik socialiniai klausimai, bet ir politinė situacija Rusijoje. Kėdainių rajono savivaldybė rugsėjo 12 dieną viešajame aukcione parduoda 4 pastatus. Pirmas toks pastatas, tai fiziškai pažeistas gyvenamasis namas, kurio plotas 44 kvadratiniai metrai su 13,37 arų žemės sklypu Mickevičiaus gatvėje 17 Kėdainiuose. Pradinė šio pastato pardavimo kaina 49,678 litai. Pradinis įnašas nemažesnis kaip 1600 litų ir registracijos mokestis 500 litų. Antrasis objektas tai 76,2 kvadratinių metrų butas, esantis Kalno gatvėje 5 lygiuose. Pradinė šio buto pardavimo kaina 500 litų, pradinis įnašas nemažesnis kaip 50 litų ir registracijos mokestis 100 litų. Trečiasis objektas – tai fiziškai pažeistas gyvenamasis namas, kurio plotas 240 kvadratinių metrų su 61,13 arų žemės sklypu Šlapaberžės kaime Kėdainių rajone. Pradinė pardavimo kaina 8771 litas, pradinis įnašas nemažesnis kaip 1 litas ir registracijos mokestis 100 litų. Ir ketvirtasis objektas – tai fiziškai pažeistas gyvenamasis namas, kurio plotas beveik 292 kvadratiniai metrai, su ūkiniu pastatu ir kiemo statiniais bei 30 aro žemės sklypu, esantis Daumantų kaime, Bazilikų gatvėje 18. Objekto pradinė pardavimo kaina yra 14,270 litų, pradinis įnašas nemažesnis kaip 200 litų ir registracijos mokestis 300 litų. Dalyvauti aukcione gali visi norintys. Užklijuotame voke nustatytų terminų pateikia savo pasiūlymus. Fiziniai asmenys turi pateikti paraišką pradinio ir registracijos mokesčio sumokėjimą patvirtinančius dokumentus, taip pat asmens dokumento kopiją. O juridiniai asmenys be jau minėtų dokumentų turi pateikti juridinio asmens registravimo pažymėjimą, įstatų nuorašus, pažymą apie juridinio asmens dalyvius valdančius daugiau kaip 1/10 įmonės, o taip pat atitinkamo juridinio asmens valdymo organo sprendimą įsigyti šį tam tikrą privatizuojamą objektą.
prašomus pateikti dokumentus. Privatizavimo aukciono nugalėtojų bus skelbiamas pirkėjas, kuris pasiūlys didžiausią kainą. Tikrų paslaugų. Vienas vardas. Kabelinė televizija Rigveda. Jurbarke, Kėdainiuose, Biržuose ir Vilniuje. Nuo šiol telekomunikacijų bendrovė Baltikum. Baltikum. Tikros paslaugos. Ne pažadai. Kalbų mokymo ekspertai kviečia į vokiečių, prancūzų, norvegų, rusų, ispanų, lietuvių bei anglų kalbos kursus moksleiviams ir suaugusiems. Paruošiamieji kursai valstybiniam ir tarptautiniams egzaminams. Atliekame sertifikuotą valstybės tarnautojų žinių patikrą. Išduodama pažymas apie anglų kalbos žinių lygį. Gauk 100% už valstybinį brandos egzaminą. Kviečiame į atvirų turų dieną, rugsėjo 6-ąją, nuo 14 iki 18 valandos. Basanavičiaus gatvės 46 numerių pažymėtame name. Informacija telefonu 50635 arba mobiliuoju telefonu 8 685 72 782. Dainelės visiems vaikučiams ir jų tėveliams. Pristatome Unės ir Dianos muzikinį albumą Debesėlis. Net 13 smagių dainelių, spalvinga knygutė su tekstais ir 12 karaoke versijų, kad galėtumėte dainuoti patys. Unės ir Dianos albumas Debesėlis. Kompaktinė plokštelė linksmai dienelei. Renginiai Kėdainių daugiakultūrėme centre. Rugsėjo 6 dieną 16 valandą Dalios Stalauskienės piešinių ant stiklo 12 kalendoriaus lapelių su intarpais parodos atidarymas. Paroda veiks iki spalio 2 dienos. Rugsėjo 12 dieną 18 valandą ispaniško temperamento koncertas pasadoblis mecosopranui ir gitarai. Atlikėjai Rita Novikaitė ir gitaros virtuozas Sergejus Krinicinas. Bilieto kaina 15 litų, mokiniams, studentams, seniorams 10 litų. Rugsėjo 6 dieną, penktadienį 17 valandą Janinos Monkutės Marks muziejoje galerijoje atidaroma nauja paroda Panevėžio tarptautinių keramikos simpozimų kolekcija. Rugsėjo 12 dieną 12.30 Kėdainių kultūros centre Lietuvos pagyvenusių žmonių asociacijos Aukštaitijos regiono miestų draugijų atstovų sambūris. Naisių vasaros teatro artistų koncertas.